nuotaikos geros po pergalės. Kaip ir šiandien laukiam tokios nelengvos kovos, nes žinom, kad pašilius nebus kelių žaidėjų. Taip galėjau tik tai numatyti, kad žais ketvirtų numerių, bet ir atspėjau maždaug. Tai ten ta taktika nesikeitė, bet aišku, jie buvo kažkuriais momentais greitesni. Manau, kad kontroliavom žaidimą ir rungtynės tokios gavosi labiau orientuotos į polimą. Su geru pataikymu, daug greito polimo. Pretenzijos būtų gal dėl ketvirto kelnio, kad praleidome per daug taškų, bet tai aišku, iš jų ten kvailų tokių situacijų buvo, kur mes vedam 16 taškų, turime iniciatyvą, bėgam ant greito, prarandam kamuolį, kur ten būtų jau 18. Prarandam kamuolį, gaunam tritaškį, va tokių poro dabelių visšiauliai kažkur tai grįždavo į žaidimą, bet tą persvarą ir laikėm tą distanciją nuo jų. Kiek apskritai parankus jums toks greitas žaidimas, kokį Šiauliai primeta? Nu, mes mėgstam žaisti greitą žaidimą, nevengiame irgi ten ankstyvų metimų, bet norėčiau, kad tas balansas būtų. Ne mes kada nereikia, nes kartais, kai užsiveda, tai sunku juos ir sustabdyti, neskaito situacijų. Varžovai praktiškai visas rungtynės žaidė su keturiais gynėjais aikštelėje. Kaip vertinat susikurtas jūsų mismečių situacijas? Mismečių, kad pas mus, norint sukurti mismečią, reikia turėti žmogų, kuris gali jį sukurti. Bandėme ir ant Furmanavičiaus, bet jeigu jis apsisukęs atšokas metą, atšokas atgal metai krepšyti, koks čia mismečias. Aišku, jisai per savo karjerą nėra žaidęs daug nugarą. Bet mes dirbam ant to kažkiek tai, kad turėtumėm žmogų, kuris gali po pasikeitimo sužaisti agresyviai baudos aikštelį. Džošas Niukirkas, matėm jį kylantį nuo suolo rungtynių pradžioje, kaip manot, pasiteisino toks sprendimas? Tai kiek mes dabar žaidėm rungtynių, jis berods visas kilo nuo suolo įskyrus su Jonovu. Taip. Ir kur kilo nuo suolo, mes sužaidėm geriau negu su Jonovu. Pabaigai, kiek apskritai svarbi ir reikalinga komandai tokia pergalė po tų tokių dviejų skirtingų pralaimėjimų Lietuvos krepšinio lygui? Pergalė visada reikalinga. Svarbu, kad mes tai sportuojame kaip turbūt trumpiausia iš visų komandų, mums kiekvienos rungtynės pasiruošimas, traktuojam kaip dar pasiruošimą, kas gaunasi, nesigauna. Matosi, kokias situacijas išim, kokios gerai mums tinka. Kiekvienos rungtynės mums svarbios yra. Darbinės nuotaikos, noriu pasveikinti varžovų komandą. Ir savo komandos žaidėjus už kovingumą, kad nedoleido ranko, kad kovės iki pat galo. Ir išskirtinis pasveikinimas tai Mindaugui Lukauskai. Jisai savo žmogus, jis buvo Šiaulių komandai ir šiandien žaidė, sakyčiau, pasakiškai, ten paskutinis metimas, jau vyrai sukaupė jėgas, dirbo, tikrai jau pagyriau ir dar norėčiau pagirti, kad dirbo, nežiūrėdami rezultatą ir paskutinę sekundę Mindaugas įmeta, ten stovėdamas tokį metimą. Na, Dievas jo pusė ir ką, reikia gerbėti tokius žmonės. Tokios atkaklios rungtynės su Dzūkija, ar galima sakyti, kad nėra labai blogas rezultatas, kuomet žaidžiat be trijų traumuotų krepšininkų? Be abejo, jeigu mes mažiau būtume klydę pirmoji pusėje, nebūtume leidę ten jiems įsižaisti, galėjo būti visai kitoks rezultatas. Aš, pavyzdžiui, patenkintas antra pusė, mes leidome mes tris ar du tik tritaškius, o pirmoji pusė įmetė daug ją ir kažkaip toks neįsijudino. Galbūt žaidėjai mūsų patys pagalvojo, kad bus labai sunku ir labai sunku priversti save, kad dirbti iš visų jėgų, ten jie tikrai pradžioj pataikė gerai, bet antra pusė parodė, kad ne dievai podos lipdo, kad reikia dirbti ir galės sulaukti teigiamo rezultato. Dar vienos rungtynės, kuomet taip gerai pradeda žaisti ketvirtam kelinį, ko galbūt pritrūksta, kad anksčiau užsikurtumėt? Negaliu atsakyti tą klausimą, pačiam klausimas, atvirai sakau, čia ir
įrodos nedaug žmonių, nedidelė rotacija, bet kažkur tai atsiranda jėgų. Gal pas jos pritrūko, gal taip pasakykim, gal sakysim. Jie silpniau sužaidė ir gavos taip, kad mes, bet aš galvoju, kad vyrai kovojo ir tas, matyt, fizinės jėgos leidžia tai daryti, kad ketvirtą kėlinį. Tai smagu už jos. Dėl tos nedidelės rotacijos jauni žaidėjai gauna daugiau minučių pasireikšt, kurių galbūt negautų, jeigu būtų visi sveiki, kai esat patenkintas jų pasirodymais. Na, Ernestas Jonkus toks darosi patikimesnis žaidėjas ir drąsiau atakuoja, gal ten dėl organizacijos ar gynybos tokių subtilybių dar trūksta. Nežinau, tokių čia tie jauni baslaikas dar žaidė. Vaikas gan drąsiai įsijungė per treniruotės, mes matom. Jonas išdryso mesti. Štoliau viskas gerai. Aš norėčiau, kad visi būtų drąsesni, nes nėra čia išskirtinių, kad jiem viskas galima, o jaunesnėm negalima. Galima ir jaunesnėm. Reikia tik tai susikurti situaciją ir nebijoti. Apie tos jaunus kalbant, Paulius Danusevičius apšilinėjo su komanda jau, kada jau pamatysim žaidžiantį? Manau, kad sekančios rungtynėse. Tai bus trečiadienį. Ir pabaigai, kaip sekasi paieškos, kuo sustiprinta priekinė linija? Kaip surasim, tada pranešim. Kaip sekasi, jeigu neturim žaidėjo, tai per, reiškia, neturim.